Europos parlamente dirbau 5 metus. Visą šį laiką stengiausi sąžiningai atstovauti Lietuvos interesams ir išlaikyti ryšį su žmonėmis. Susitikimai ir bendravimas su jumis buvo ir yra mano kasdieninių darbų pamatu. Svarbiausi mano darbotvarkės klausimai – energetika, aplinkosauga, visuomenės sveikata ir maisto sauga. Juk visiems svarbu, kokioje aplinkoje gyvename, kokius produktus vartojame. Neabejoju, kad jums, kaip ir man, labai svarbi energetinė nepriklausomybė, nes tai ne vien saugumas, bet ir mažesnės energijos kainos mums visiems. Man asmeniškai labai svarbi istorinės atminties tema. Jai skiriau daug dėmesio tiek Lietuvoje, tiek Europos parlamente. Ji ypatingai svarbi šiandien, kada jaučiame grėsmes iš savo neprognozuojamos kaimynės Rusijos. Todėl turime išlikti budrus ir vieningi. Visų mūsų siekis – saugi Lietuva tvirtoje Europoje, kuria pasitiki žmonės. Todėl jūsų balsas labai svarbus, kad galėtume tęsti pradėtus darbus.